Mano vardas Algimantas, aš atstovauju kūrėjai šitoje planetoje, o taip pat Jėzui ir jo partneriai, dukrai kūrėjai, Nebadonijai, kaip jo paštalas šitoje planetoje. Ruošiu dvasinius mokytojus, įkūriau gyvąją šventovę ir gyvąją religiją, apreikštąją, tai yra perteikta iš paties kūrėjo, be jokių ritualų. Materialiai išraiška. Ir dabar vyksta pamaldos, per Skype mes esam prisijungę, būdami įvairiuose kraštuose savo fiziniu pavidalu, bet dvasėje suvienyti per kūrėjo dvasios minties derintojo veikimą. Ir tuo pačiu mes esame suvienyti ir su visa kūrinijos dvasinė šeima. Virpesiai neturi apribojimų, kurie sklinda iš mūsų, o iš tikrųjų tai yra tie virpesiai iš kūrėjo, kuriuos mes atverdami save kūrėjui, rojaus trybėje aš esu, įspinduliuojame būseną į aplinką. Ir tuo pačiu mes susaistome save su kūrėju, rojaus trybė aš esu. Ir su visa kūrinyje. O žmonija, šita planeta, yra mažytis aguonos grūdelis, dabar besiplečiančioje ir žymiu mastu besiplečiančioje kūrinyje. Prieš pamaldas Evaldas paprašė paaiškinimo, mokymo, kaipgi žengiant tuo dvasiniu keliu, kada kūrėjas yra nematomas, kada apkabini matomo pavidalą, materialų pavidalą kito žmogaus, tu žinai, kad apkabini, junti tą apkabinimą, o su kūrėju, kuris yra nematomas, taip daug sunkiau. Ir kada aplinka diktuoja savas sąlygas, taip pat ir fizinės reikmės yra kiekvienam individualios, kaip visą tai suderinti? Suderinti ir dvasinį žengimą, ir tą fizinį materialų poreikį, kaip patenkinti, net ir, sakykime, tą gyvenimo gerbuvi. Tie dalykai mums yra neįprasti, kadangi mes neturėjom patyrimų. Jeigu mes užeisime į bet kurią bažnyčią, visur yra tik tai išorinis ritualas. Nėra gyvo dvasinės asmenybės. Tai yra kūrėjo amžinosios dovanos gyvo nuoširdaus atverimo kūrėjui. Nesvarbu, ar jį įsivaizduotų kaip Jėzų viešpatį, ar kaip tėvą. Svarbiausia yra liežoviu ir balsu perskaityti kokią nors ištrauką iš Evangelijos arba iš Senojo testamento, ištart kokį nors iš maldaknygės teksto fragmentą, kitiems kolektyviai atkartoti, atitinkamu momentu atsiklaupti, persižegnoti. Dvasios asmenybės tai nepažadina. O kaipgi gyventi, kada yra ir materialūs poreikiai kiekvienam, tai yra ir stogas virš galvos, ir maistas, palaikyti fizinę gyvastį šito materialaus pavidalo. Na ir tuo pačiu noras kažkoks atsiranda jau viduje sužinoti ir kokia yra kūrėjo valia, kad jai nenusižengti ir ją vykdyti.
kaip visą tai suderinti, kada nėra to materialaus matomo objekto. Protas pranoksta materiją. Pranoksta ta prasme, kad jisai, kada jau pajunta impulsą, jog yra kūrėjas, nesvarbu, kaip jį pavadintų, aukštesnis protas, aukštesnė išmintis, energijos šaltinis, Jėzus, Dievas, Tėvas, Alachas. Žodžiu, čia nesmė, bet kada atsiranda toks impulsas viduje, kad jis nori dar daugiau kažko sužinoti apie tai, ką jisai laiko aukščiausioji, yra po trupučiuką asmenybės dvasinis žadinimas. Reiškia, jau atsiranda noras savo tiesioginė prasme apmastyti kažką daugiau, negu jis mato aplinkoje įvairius objektus, kuriuos galima paliesti, kurių galima ir siekti, kad pagerint savo gerbuvį, kad būtų patogesnis komfortas ir kūnui. Bet jis jau jaučia tą impulsą, jis nori kažko daugiau ir konkrečiu kažkokiu tai būdu sužinoti. Tai yra 7 pagalbinių proto dvasių impulsai, kuriuos pasąmoniai išreiškia energinė išraiška 7 pagalbinės proto dvasios. Ir dar aukštesnį lygį išreiškia kūrėjo dvasia, minties derintojas. Kaip ir Jėzaus tiesos dvasia ir Jėzaus partneris, Nebadonijos dvasia, šventoji dvasia. Visos šitos dvasinės agentūros yra nukreiptos į tai, kad tas mirtingasis šitame pradinėme pavidalė, turinčiame materialų, vadinamą žmogaus kūną, mąstytų aukščiau, giliau, plačiau, negu šitas materialus pavidalas. Kad jisai pajaustų, jog jisai yra viduje tikrasis, o ne išorėje matomas asmuo. Jisai yra nepažeidžiamas, nesunaikinamas, jis yra amžinas. Šitokį teiginį gali kažkur perskaityti atsitiktinai, gali išgirsti irgi atsitiktinai. Bet viduje, kad tai taptų gyvu įsisąmoninimu ir dar patyrimu, turi nužengti tas mirtingasis nepaprastai ilgą kelią. Kada mes kalbame apie materialius dalykus, protas labai lengvai gali patikrinti, ar tai yra tiesa, ir tada jis patikėti, arba išgirsti iš kažkokių žinomų ir pripažįstamų autoritetų, taip pat patikėti, net ko ir pats nepajėgų suprasti, tą mėgina pateikti įvairiais pavidalais mokslas, bet dvasiniai dalykai mūsų planetoje yra iš esmės neatskleisti. Dėl to mes ir neturime, kokį bežiūrėtume šaltinį, ar Bibliją, ar Koraną, ar dvasinius būdos mokymus, ar bet kurias kitas knygas,
mes negalėsime suprasti, kas yra kūrėjas, kokie yra kūrinyje, kokie yra mūsų planetoje gyvybės genezė, pradžia ir likimas. Kur baigėsi šitos gyvybės kelias po šitos planetos, kada palieka šitą planetą? Kaip nugyvent šitą gyvenimą, kai nėra dvasinių nuoseklių mokymų? Na, sakykime, nebuvo iki 20 amžiaus vidurio. Štai, turime Urantijos knygą. Vienintelį tokį apreiškimą, kuris nuosekliai atskleidžia, kas yra kūrėjas, kūrinyje, koks yra mūsų likimas, kaip mes turime gyventi šitą gyvenimą šitame pasaulyje, pradinėme. Bet pasakymas, kad jūs turite vykdyti Dievo valią, jisai nepaaiškina, tai kaip visą tai patirti, kai aplinka spaudžia, materialūs poreikiai sunkiai patenkinami. Yra vienas esminis dalykas. Evoliucinė kryptis, vektorius yra sumanytas kūrėjo. Ir jam turi paklusti vedlys. Vedlys. Visos žmonijos vedlys. Deja, mes turim tokią aplinką, kurioje esantis, bet kurioje šalyje vedliai daro priešingai, negu numato kurio evoliucinis planas. Ir tada tokiom aplinkybėm tie, kurie jau pajunta viduje impulsą iš kurėjo, ir jie jau pradeda patirti kurėją viduje, atrastą kurėją, ir nori vykdyti jo valią, nuoširdžiai nori, jie junta, kad galimybės yra labai siauros. Kaip uždirbti pragyvenimui duonos kasnį? Kaip suderinti tarpusavio ryšius, santykius su aplinka, kuri nežvelgia į kurėją viduje? Vėl aš turiu pabrėžti. Ne taip, kaip ritualais bažnyčiose, kurėjo tariamai vykdo valią, bet natūraliai kaip sumanytas kurėjo evoliucinis planas, kad kiekviena karta paliktų geresnį gyvenimą ateinančiai kartai. Gyvenimo sąlygos turi gerėti kiekvienoje kartoje. Tai štai tokiom aplinkybėm suderinti visą tai reikia kam? Protui reikia visą tą. Išmintingai suderinti įvairius prieštaravimus. Ir tam kelias yra vis tiek vienintelis. Turi atsiduoti kurėjo vedimui iš vidaus. Atsiduoti. Be jokių išlygų. Juk ne šiaip sau yra pasakyta ir evangelijose, ir Naujajam testamente, Senajam testamente, kad būtina vykdyti kurėjo valią. Būtina. Ir jeigu kažkas trukdo tą daryti, net ir labai artimas žmogus, palikit jį. Palikit. Tėvą, motiną, sūnų. Tai negi jūs manot, kad čia pasakyta šiaip sau, kaip metafora. Tai tiesioginė prasme pasakyta.
Sprendimas yra milžiniškas. Pasirinkimas yra iš tikrųjų toks radikalus, kad žmogaus protas, jisai nori išvengti, ieško įmanomo kompromiso. Mėgina susaistyti nesusaistomus dalykus. O atsidavimas kūrėjai yra praktiškai beribis ir niekas negali atsistoti tarp kūrėjo ir to mirtingojo. Niekas. Net ir biologinėje šeimoje patys artimiausi žmonės. Nei žmona, nei vyras, nei vaikai negali atsistoti tarp jų. Jeigu taip diktuojamos tokios sąlygos, štai ir lieka tada tos nuostatos įgyvendinimas. Atsiriboti nuo jų. Bet niekada neatsiriboti nuo kūrėjo. Nors tai gali kainuoti įvairiom prasmėm. Gyvybė. Fizinė išraiška. Gyvybė šito materialių kūnų šitoje planetoje. Bet sprendimas turi būti vis tiek kūrėjo labui ir kūrėjo linkme. Jis sumanė evoliucinį procesą. Ir jeigu kažkas trukdo jam įgyvendinti evoliucinį planą per kitų vaikų pasireiškimą, niekada nepalikite kūrėjo, mėgindami padaryti kompromisą. Kompromisą prieš tuos asmenis, kurie jums kelia kažkokias sąlygas, arba jeigu aplinka jums kelia sąlygas, tos sąlygos gali būti įvairios ir labai pelningos, bet pažeidžiančios kūrėjo valią. Nepriimkite tokių pasiūlymų. Juk Kristus, kada buvo gundamo Šetono ant Hermono kalno, jam siūlomi buvo įvairūs puikūs pasiūlymai. Ir visada į šios pasiūlymus Jėzaus buvo vienas atsakymas. Tebūnie tėvo valia. Taip ir jūs turite tėvo valia, kūrėjo valia, rojaus trejybės aš esu valia, laikyti aukščiausią valia asmeniškai sau. Bet šitą gali suprasti intelektualiai protas. Tada jūs neišdrysite gyventi kūrėjo valia be kompromisų. Tada lankstysitės. Tam būtinas dvasios gimimas. Tai yra asmenybės gimimas dvasioje. Tik tada asmenybė, kuri neturi baimės ir ji nėra šitas pavidalas, tik tada jūs patirsite laisvę. Laisvė nuo aplinkos suvaržymų. Jūs žinosite, kad aplinka gali sunaikinti tik jūsų šitą išorinį pavidalą, o jis jums nėra svarbus palyginus su tuo, kad dvasinė asmenybė būtų visą laiką tame kūrėjo vedime iš vidaus. Ir šitame procese jinai turi būti aktyvi. Ta jau pajausite savo būseną energiniais virpesiais, ne intelekto dėka, bet vidinės būsenos, asmenybės pažadintos. O asmenybė natūralu turi ir intelektą, protą, bet jis jau yra išminties lygio. Intelektas, kuris neturi išminties dar to laipsnio,
Jis yra tik tai pabirų žinių, segmentuotų įvairiose sferose, nesusietų į visumą, sankaupą. Išmintis, kaip tą žinią susisteminti, susijęti su kūrėju, su visa kūrinijos gyvaja šeima ir gyventi būtent šito šeimos labui. O kūrėjo evoliucija ir numato, kad jo valia būtų vykdoma visose visatose, visose pasauliuose. Reiškia, ir čia kompromiso negali būti. Mes turim atitikti kūrėjo valią, bet tą turim paliudyti būseną. Ir kada mes pajuntame būseną šitą, kad tegu dangus prasiskiria, tegu žaibai skrodžia viską iki pat žemės, man kūrėjo valia yra aukščiausia. Ta sako vidinė asmenybė. Ir nieks negali jos pajudinti iš šitokios nuostatos. Štai tada atsiranda milžiniškas išminties proveržys dieviškojo proto pasireiškimu ir sprendimai, kaip susaisti savo materialius poreikius su dvasiniais tiek pasireiškimais visumos labui, tiek kūrėjo valios vykdymu, o geriausia, su pojūčiu kūrėjo vedimo iš vidaus, tampa vis akivaizdesni, dažnesni ir bekompromisiai. Ir tada jau kūrėja suteikia tą milžinišką pagalbą per apvaizdos pasireiškimą. Ir tie poreikiai yra patenkinami taip, kaip niekada nebuvo patenkinami iki tol, kol ta dvasinė asmenybė nebuvo pažadinta. O siekimas, įvairiausių planų kūrimas buvo milžiniškas. Tai štai ta akimirka, kada pabunda, o iš tikrųjų gimsta ta dvasinė asmenybė, dvasinė, ir visi viešpatauja tas dvasios dieviškasis protas, yra pati nuostabiausia, ką gali patirti žmogaus sąmonė šitame pasaulyje. Tai yra išlaisvinimas iš ydų, išlaisvinimas iš tų milžiniškų fantazijų, svajonių, kūrimo, ko jiems trūksta, ko jiems reikia, atsiranda tiesiog laisvė bendravimui su kūrėju ir troškimas, kuo giliau atsivert kūrėjui ir veikt, kaip kūrėjas veda, panaudojant savo, tai yra jau kūrėjo mums suteikta dievišką įprotą. Ir drauge su kūrėju atsiranda bendradarbiavimas ir su apvaizda. Ir štai tada yra kolektyvinės bendros pastangos. Ir tik šitokiu būdu yra įmanoma tą paribio konfliktą, kuris šiandien urantus visus, be išimties, tiesiogiai veikia. Ypač tuos, kurie dar turi veiklą, materialiai išraišką. Pagal jų amžių jie neturi to nepriklausomo šaltinio, finansinio šaltinio. Tai štai visas šitas vektorius, jis yra nepažeidžiamas. Anksčiau ar vėliau gims dvasinė asmenybė. Iki to laiko dėkit pastangas tuo pačiu vektoriumi, atsiverdami kūrėjai. Ir visą laiką kreipdamiesi į kūrėją, prašydami, kad
jūsų fizinį, intelektualų ir dvasinį poreikį užtikrintų kūrėjas per apvaizdos veikimą, kad jūs sutinkate savo valią sulieti su kūrėjo valia. Jeigu dar šito nepajuto jūsų asmenybė būsena, savo energija, tai jūs intelektualiai tą išsakykite. Ir nesvarbu, kiek užtruks šitas kartojamas išsakymas. Gali užtrukti metus, dviejus, 10 metų, 20, 30 metų, nesvarbu. Anksčiau ar vėliau dvasinė asmenybė patirs gimimą. Gimimą iš dvasios dar šitame materialiame pavidale. Tada bus jūsų išlaisvinimas. Intelektualus išlaisvinimas. Iš jūsų įvairių materialių poreikių suderinimo su dvasiniais troškimais. O kol šito nėra, vektorius yra tas pats. Tik su kūrėjui viską daryti ir stengtis, net jeigu ir nepavyko jums kreiptis į kūrėją, kai jūs atlikot kokį nors darbą, prieš tai priėmė sprendimą ir paskui prisimėt, man reikėjo padaryti tą su kūrėju, kreiptis būtų geriau pavykę. Nesvarbu, kreipkitės po šito sprendimo įgyvendinimo, kreipkitės vėl į kūrėją. Paaiškinkit, na, buvau tiek atsidavęs tos problemos sprendimui, kad tiesiog, nu, nepagalvojau kreiptis. Vis savo jėgom, savo valia mėginau spręsti tas problemas. Net ir fizinio gerbuvio sukūrimo problemas. Bet vektorius nepajudinamai turi būti jūsų viduje, asmenybėje. Orientuotas tik į kūrėją ir ne į ką nors kitą. Ir tada palaipsniui jūs prieisite tos akimirkos, kada gimsite iš dvasios. Bet tai priklausys nuo jūsų nuoširdaus, atkaklaus, ryštingo atsidavimo šitam vektoriui. Pastangos yra kiekvieno asmeninės. Čia negalima pasakyti kiekvienam individualiai. O į vektorių orientuotis privalo visi. Visi, visa kūrinyje, visa dvasinė kūrinyje šeima. Nėra išimties ne vienam. Ir nėra stebuklo. Bet dvasinis augimas yra labai palaipsnis. Jis yra labai ilgas pastangų, realių, materialių, intelektualių, dvasinių dėjimas realiai, ne apmastant apie tokių pastangų būtinumą, bet jau tas pastangas dedant. Ir kūrėjas visą laiką jūs iš vidaus veda link to paties savojo vektoriaus. Jis stiprina apvaizdą ir serafimai, ir sanobimai stiprina jūsų tokį intelektualų kryptingumą. Ir aplinkybės taip pat mėgina jums taikyti kuo palankesnės. Visa tai nematoma, bet visa tai daroma jūsų kiekvieno labui. Nes jūs turite angelus sargus, po porą sargų, kiekvienas iš jūsų. Ir jie stengiasi daug aukštesnio lygio, negu mes esam dabar, turėdami materialų kūną. Mums palengvinti tą žingsnį, kurį jie supranta, kaip mums sunku žengti. Todėl ir mes, kuo nuoširdžiau atsiduodam šitam žingsniui ir jį žengiam, nors ir abejodami, nors ir jausdami vidinę nerimo būseną, bet kada žengiam, mes patiriam po šito
nužengto žingsnio, kad jis mūsų sustiprino, kad jis buvo vertas mūsų žengimo. Ir šitaip taip pat po krislelį stiprėjo mūsų dvasinio proto pasireiškimas materialaus proto atžvilgiu. Ir tada mažiau juntama nerimo būsena. Tai yra žemi energiniai virpesiai. Ir daugiau kūrėjo šviesos ir aukštesnio dažnio energinių virpesių išraiškos būsena. Stiprėja dvasinis dieviškasis protas. Visa tai kaip vientisa sistema, kuri mūsų viduje veikia per centrinę nervų sistemą, smegenų, materialių smegenų pasireiškimu. Ir mus kaip dvasinė asmenybė taip pat iš vidaus kelia. Kelia kiekvienas toks patirtas būsenos pasireiškimas mūsų viduje ir tie priimti sprendimai ir jų įgyvendinimas mus stiprina kaip kūrėjo sūnų ar dukra. Ir tada viskas sluoksniuojasi. Nesiekite rezultato, nesiekite jokių tarpinių kažkokių tai finišo tarpsnių. Tiesiog dalyvaukite šitame procese. Palikite rezultatą kūrėjui. Bus tokia akimirka, kai gali visiškai netikėtai įvykti jūsų gimimas iš dvasios. Netikėtai. Prieš akimirką jo nebuvo ir mintyje. Bet tada jūs patirsite, kad jūs žengiate nuosekliai, neskubėdami, bet visą laiką tuo pačiu kūrėjo vektoriumi. Štai, kelias be stebuklų, bet jis yra nuostabus. Ir tada visi darbai, visi poreikiai ir ta aplinka, kurioje jūs ir duonos kasnį uždirbate, bus jums priimtini kaip jūsų charakterio formavimo atitinkami aplinkos pasireiškimai. Ir už juos jūs dėkosite kūrėjui, kad tai buvo jums taip reikalinga tokia aplinka ir jūs įgyjote, kurie didesnį pasitikėjimą. Paprasta. Bet pačiupinė to negali. Viską atskleidžia vidinė jūsų asmenybės būsena. Būkit su kurėju. Ir tik su juo. Ir su nieko daugiau. Visa kita sutilpa į vidų. Ir pasireiškia išorėje. Kurėjo išmintimi per jūsų dvasios dievišką įprotą ir veikimą pagal kurėjo vedimą iš vidaus. Visų geroviai.